tai pradžioje paprastai paklausiu, ar labai apmaudu? Tai visada, kai pralaimė apmaudu, aišku, kai yra šansas išlošti prie Žalgirį ir skaitau, kad geras šansas, kur netgi manau, kad ne jie laimėjo ten po dviejų kelinių ar pirmo pratesimo, bet mes patys pralošėm, nes nebuvo išpildymo gynybai. Buvo minutės pertraukėlė, kad subauduoti ar pirmo pratesimo metu berods kamuolį praradom, įsimesdami, kur turėjom 4 taškus. Čia mūsų paprasčiausios klaidos, netgi taktinės klaidos daugiau, kur paprasti dalykai. Nebuvo geros užtvaros, neatsidengė, kamuolį išmetė. Manau, paleidom savo rungtynes. Kiek pakišo koją galbūt tai, kad neturit labai ten didelių pajėgų priekinėje linijoje? Nu, nieko nepakišo koją, ką pakišo. Neturėjom vieno keitimo, daugiau, nu, tai aišku, kai žaidė dar 2 pratesimus, jeigu pristinga ir, aišku, jo man tas būtų, žaidėjo kokybė yra geresnė. Žymiai mąstymas kažkur ten gal padėtų, kamuolį pasiimtų, nesako, kad ten taškų primestų, bet aišku, jaučias, kad nėra vieno žaidėjo. 2 kartus turėjot galimybę iškovoti pergalę. Koks tose paskutinėse etapuose buvo planas ir kaip manot, ko pritrūko, kad nepavyktų įgyvendinti? Tai viena ataka atsirado kamuolys ne pas tą žaidėją, kur turėjo atsirasti. Ten atsirado pas Frajų, o turėjo būti pas Nefkirką kamuolys ir jis turėjo paskutinį ataką daryti. Nu, bet atakos, skaitau, nebuvo blogos, aišku, nu, ten prasverš gal jiems sunkiau buvo, bet nu, metimai buvo kaip ir savo, jų metimai po triblingo iš distancijos neįmetė, nu įmestų, ką būtumėm laimėję. Išties rimtas iššūkis mestas Kauno Žalgiriui, kokių dar pozityvių dalykų išjungėt savo žaidime? Nežinau, dabar man sunku pasakyti iš karto, aš negatyvius dalykus labiau atsimenu iš karto, kai pradėjom pirmą kėlinį, pradėjom kokiam 4 klaidom gynybui, kur absoliučiai buvom, žinojom, kaip mes dengiamės. Tai būtinai reikėjo padaryti 4 klaidas gynybui, 4 atakas, ten gau 10 taškų kažkur, kad paskui prisimint, dėl ko mes dirbom. Ir paskutintam pratesime, aišku, darėme klaidas, kur turėjom keistis, irgi dirbom per treniruotės, nepasikeitėm, gal 3 kartus 6 taškus gavom. Tai buvo paprasčiausios situacijos, bet tai matyt, jau nuovargis, koncentracijos stoka paskutiniam minutėm. Aišku, aš nekalbu ten apie paskutintą minutę ar ten 30 sekundžių, kur dar gal turėjom šansą, bet nepasiemėm kamuolio po savo krepšių pabaudų metimų. Na, viskas susideda į vieną. Kaip manot, kiek emociškai gali pridėti papildomą stimulą komandai tokius rungtynės? Aš nežinau, ar gali pridėti, gali nuimti, nes kaip ir mūsų pergalė galėjo būti, manau, tikrai buvom daugiau šią nusipelnę pergalės negu Žalgiris. Gali ir būti atvirkštinis variantas, visaip gali būti, bet manau, kad žaidėjai rytoj iš ryto pamirš viską jau, išskyrus ką blogo padarė. Ir dirbsim toliau. Treneri, kokias silpnasias Žalgirio vietas užčiuopiančių rungtynių metu, kuriomis pasinaudojam? Nu, pasinaudojam, tai aišku, 2 prieš 2 su 4 numeriu. Pagrindinė, nes, nu, kaip žiūrėjom su Prienais, man ten sunku sakyti, ar ten pas jo žaidėjai ten blogai dengiasi, ar gerai, bet matėsi, kur mes galim turėti pranašumą kažkuriuose vietose. Aišku, nu, pagrindinė pagrindė, tai 2 prieš 2 žaidimas ir nu, aš nesu patenkintas šiandien 2 prieš 2 žaidimų, nes daug galėjom įpasuoti, o kai pasuodavo, mes turėjom visą laiką laisvus metimus. Tai aišku, čia kaip ir Žalgirio ta tokia silpnoji vieta, matau, gali būti. Gynyba iš atstumo irgi didelių žmonių, mūsų pranašumas kažkoks tai buvo, taip pat 4 numeris gerai pas mus Furmanavičius apžaidinėjo. Taip, nu, man sunku ten pasakyti, Žalgiris pas juos neturėtų būti žaidžiant prieš mus silpnų vietų. Jie tik tai gali būti šiuo momentu kažkurie žaidėjai ne geriausios savo formos. So, coach, congratulations on the victory and your first impressions. Thank you very much. First of all, I'm happy about the win.
pretty hard-fought game on both ends of the floor. I said before the game that the opponent is a pretty good shooting team, similar to Jonava. A lot of shooting out there on the floor. Shot a lot of threes, made a lot of threes. That's what they do. I think numbers-wise for us, the biggest thing was that we turned the ball over 8 times in a double overtime game, which is good. You know, I think if you want to pinpoint a number, probably that helped us get over the hump. That's it. Trenerio trumpas komentaras. Treneris džiaugiasi pergalę, labai sunkia pergalė, po 2 pratesimų. Treneris žinojo, kad tai bus labai sunki kova, kuri ir buvo. Nes Dzūkijos komanda yra labai panaši į Jonavos komandą, mėto daug tritaškių, juos šiandieną dar ir pataikė. Dėl to labai džiaugiasi pergalę. How much Dzūkija surprised you today? Not so much. I said before the game, I thought they're good, especially can shoot the basketball. Fry can shoot the basketball well. The Lithuanians shoot the basketball very well. Newkirk breaks the paint and can kick the basketball. So I think they put together well. The two bigs are big bodies, you know. So no, I think they're good. Ole, we will see. We'll see. It's a foot injury, so we really have to see. We need 2 or 3 days to check it out. And Joffrey has personal reasons. Talking about the game, 2 overtimes, I believe it is a kind of a red flag for you. How do you think, what was the biggest problem today? No, two overtimes are not a red flag for me, and the best thing about the game was that we won it. Many minutes for Mario Blažević today. How much are you happy about his performance? Happy on both ends of the floor. I thought he did a good job. Thought he set a good impact defensively in the beginning, and then played with good you know, force and good attitude. So no, happy. Two tough games in a row, EuroLeague season is coming. Aren't you worried, at least a little bit? The first game that is coming is next LKL game, right? So Kinslid Kabelis. So that's our main focus right now. So really not in the EuroLeague mode yet. You know, we're focusing on that game. I mean, first we'll recover from this, and then we focus on that, and then we take the next step. Thank you. No, you came late. What? You came late. Come on. A little more respect. Come on. Oh!